リトアニアの選手が上位に行ってたんで、リトアニアでの開催においては、地元の選手が、リトアニア、地元の選手がたくさん出るんで、リトアニアのワールドカップは非常に盛り上がるんじゃないかなとは思います。In this championship, once again, as a whole, in this championship, there are lots of... Šiame čempionate nustebino profesionalus lietuvių pasirodymas. Tikimės, kad Lietuva ir pasaulio čempionatą pradžiugins puikiai paruoštais kovotojais. Make the World Cup exciting. Pasiruošimas buvo labai sunkus, labai psichologiškai sunku buvo. Todėl tas džiaugsmas pergalės yra nerealus. Tikrai vidui dabar labai labai džiaugiuosi. I am very very happy. Yra tobulėti. Iš pradžių nori tik laimėti, po to nori geriau laimėti, kitas tik nori gražiau laimėti, kitas tik nori techniškiau laimėti ir visada yra galima laimėti labai daug, visaip galima laimėti, yra daug būdų laimėti, tai visada visus bandau būdus ir išbandyti. Ir šiandien nebuvo sunku, bet nesakau, kad nebuvo ruošti sunku, nes pasiruošimas irgi yra varžybos iš dalies, bet šiandien buvau susikaupus tokia gan koncentruota ir kažkaip sėkėsi padaryti tokius kaip ir paruoštas kombinacijas, tiksliai, aiškiai. Tai kelias kovas tiek laimės be labai didelių pastangų, tiesiog tiksliai ir ten, kur reikia. Tai dėl to labai džiaugiuosi. Paskutinė kova gal šiek tiek tokia sumalta, kaip sakau, bet rezultatas vis tiek yra. Na, man atrodo, būdų čempionų titulai buvo gan sunkus, gal prieš 4 metus. Tai buvo mano pirmasis titulas ir kovojau su to pačiu varžovu ir atsikovojau visus pratesimus visą laiką ir tik taip pačiam gale laimėjau pergalę, o šiemet pavyko per pagrindinį laiką taškų laimėti, akivaizdžiai persvarą, tai labai džiugu. Europa pamatė dar kartą, kad nesvarbu kartų kaita, su kiekvienu lietuviu reikia skaitytis ir kiekvieną dieną.